Sveiki mano brangieji. Na kągi, ir prabėgo 2024, susitinkam apžvelgti paskutinįjį metų mėnesį. Visų pirma, tai labai noriu padėkoti tiems, kurie praleidote šiuos metus su manimi. Kanalas sparčiai auga. Suprantu, jog jums tai yra aktualu, įdomu. Dėl to neapleisiu jūsų ir 25 metais. Kuo stipresnis, didesnis jūsų įsitraukimas, tuo daugiau vaizdo įrašų galite tikėtis iš manęs. Ir ne tik mėnesinių prognozių, bet ir daugiau išsirink kortą prognozių. Tai noriu visus labai pasveikinti su artėjančiam gražiausio metų šventėm, su šventom kalėdom, su naujaisiais metais. Linkiu, kad 2025 būtų dar gražesni, dar nuostabesni nei 2024. Linkiu jaukių, mielų, ramių, šventų kalėdų. Ir labai noriu pakviesti savo sekėjus bent jau gruodžio mėnesį tapti Kalėdų senelio pagalbininkais. Ką tai reiškia? Tai yra labai norėčiau, kad bent jau gruodžio mėnesį mes pasistengtumėm padėti kitiems žmonėms. Jeigu galite, paaukokite, susiraskite kažkokį tais paramos fondą, kuris būtų artimas jūsų širdžiai ir paaukokite kiek galite. Jeigu nepasitikite fondais, galbūt gatvėje pamatysite kažkokį tai žmogų, kuriam reikės pagalbos. Irgi padėkite. Jeigu turite laisvo laiko, yra pilna veiklų, kaip jūs galite padėti, dedikuoti būtent savo laiką, taip ir padėti žmonėms turėti gražesnes kalėdas. Šie darbai tikrai nelieka nepastebėti, Dievo visatos, kuom jūs tikite, taip, jūs tikrai gaunate už tai karmos taškų. Ir vis dėlto mes turime nepamiršti, kad mes gyvename savo tam tikrose socialinėse grupėse, kurioms mes turime atnešti kažkokios tai naudos. Ir jūs jausitės labai gerai padarę gerą darbą ir kažkam kitam jūs įrodysite, kad tikrai Kalėdos yra stebuklų metas. Tad labai skatinu pabūti Kalėdų senelio pagalbininkais. O jeigu dar ir išsiugdysite tokį įprotį ir teiksite pagalbą, paramą tiems, kuriems jos reikia ištisus metus, tai pas jūs dar daugiau karmos taškų ateis. Dar viena naujiena. Gavau ne vieną užklausą, ar įmanoma būtų mano prognozes išversti į tam tikras užsienio kalbas. Tad nuo šiol mano visos prognozės turės 4 užsienio kalbų subtitrus, tai yra anglų, ukrainiečių, rusų ir hindi. Taigi galėsite aptarinėti savo prognozes ir su savo rato žmonėmis, kurie lietuvių kalbos nesupranta. Na ir kai visada primenu, man yra labai svarbus jūsų atgalinis ryšys, taip sakant, tie energetiniai mainai, taip, bent jau paspauskite patinka mygtuką ar parašykite kažkokį tais komentarą, pasidalinkite su žmonėmis, kuriems būtų aktualu visą tai išgirsti. Na ir aišku, kas dar neužsiprenumeravote, tai labai skatinu užsiprenumeruoti kanalą, kad nepraleistumėte svarbių įdomių prognozių. Tai kuo daugiau kanalas augs, kuo daugiau jūsų įsitraukimo aš matysiu, tuo daugiau prognozių galėsite tikėtis pamatyti šiame kanale. Kaip visada noriu priminti, kad mano prognozes reikia žiūrėti pagal 3 pozicijas, pagal savo saulės ženklą, pagal mėnulio ženklą ir pagal ascendento ženklą. Tuomet jūs pamatysite detalesnį, aiškesnį mėnesio vaizdą, taip, kokios sritys jums pildysis pagal vieną poziciją, kokios pagal kitą ir kokios pagal trečią. Jeigu dar nežinote savo šių ženklų, juos labai lengvai galite apsiskaičiuoti internete. Aprašyme po šio vaizdo įrašo aš paliksiu 5 minučių vaizdo įrašą, kurio pagalba lengvai galėsite susižinoti savo šias 3 pozicijas. Na ir kaip visada pradedant nuo astrologinės pusės, tai visą gruodžio mėnesį mus vis dar veiks retrogradinis Merkurijus. Jeigu jums tai negirdėta, jeigu nesuprantate, ką aš kalbu, tai iškart skatinu susistabdyti šį vaizdo įrašą ir nukeliauti pasižiūrėti bet kokią būtent lapkričio prognozę. Tai va ten prognozės pradžioje aš išdėstau detaliau, kokiu laikotarpiu pas mus ten retrogradinis Merkurijus ir ką daryti, ko jokių būdų nedaryti. Tai daugiau ties šią temą
Šį kartą jau nebeapsistosiu, tik ką noriu pabrėžti, retrogradinis Merkurijus yra blogas naujoms pradžioms, bet grįžimui į praeitį, kažkokiom tai korekcijom, esamų projektų, dalykų, situacijų patobulinimui laikas yra puikus. Gruodis, advento laikas, apmąstymo laikas, taip, buvimo ramybėje laikas, tai vat taip ir praleiskite savo gruodžio mėnesį. Tuomet neturėsite kažkokių tais bereikalingų nudegimų tam tikrose situacijose. Tai tiek norėjau pasakyti pradžioje, o dabar jau galėsime keliauti į gruodžio mėnesio analizę. Skorpionai. Pagrindinis įvykis skorpionams gruodžio 1 savaitę. Bei vienas patarimas skorpionams apie jų gruodžio mėnesį. Ką svarbu žinoti skorpionams apie gruodį. Skorpionai, jūsų mėnuo bus pilnas poilsio, kažkokių tais malonių išėjimų į kažkokius tai pobūvius, emociškai malonus mėnuo, beveik neiškrito didžiųjų arkanų, tai reiškia, mėnesis nebus kažkoksai tai stiprus savo transformacijose, tiesiog elementariai bus malonus mėnuo metų užbaigimui. Tai vat pradėkime nuo pirmosios savaitės. Pirmąją savaitę jums visos 3 kortos iškrito pauzės stagnacijos. Tai reiškia, pirmoji savaitė jums bus skirta baterijos krovimui, poilsiui, energijos atsistatymui. Visiškai rami savaitė, nes didysis arkanas, kuris iškrito pakabintasis, galbūt kažko tais lauksite, kažkokių tais rezultatų, kažkokių tais žinučių, atsakymų, bet pirmąją savaitę jūs tų atsakymų negausite, jums tai bus tiesiog laukimo etapas toksai, taip. Galbūt kažkuo reikės rūpintis, nes šita korta dažnai rodo ir slaugytojus, tai reiškia, jūs pavyzdžiui kaip mama, kaip žmona, galite dedikuoti savo laiką savo artimiesiems, pavyzdžiui, ar tas artimasis susirgo, ar negaluoja, taip, ir jums reikia tuo žmogumi pasirūpinti. Jeigu ne, tai tiesiog jūs skirsite daugiau laiko savo mintims, miegui, poilsiui, labai rami savaitė bus, nes jums iškrito taurių ketvertas ir kardų ketvertas. Ketvertai pas mus būtent, kaip ir sakiau, pauzių stagnacijos korta. Tai reiškia, jums reikia atsiilsėti, išlaukti tą savaitę, nieko per daug svarbaus ir aktyvaus nesijimti, taip. Taurių ketvertas yra tokia korta, kur net jeigu pas jūs ateina kažkoksai tai pasiūlymas, jūs jo išvis galite net nepastebėti arba specialiai to pasiūlymo nepriimti, nes tiesiog netokia nuotaika, taip, norisi ramybės. Ir kardų ketvertas vėlgi tokia korta, kuri gali rodyti, kad jums jau po įtempto laiko reikalingas poilsis, pavyzdžiui, keletą savaičių ar keletą dienų praleistų sanatorijoje, kažkokiame tai spa. Gali būti išvyka į kažkur, kelionė kažkokia į užsienį, nes pirmoji savaitė tai yra pas jūs labai ramios energetikos, ir tokios būtent laukimo. Galbūt pas jūs tokia nuotaika bus, tokia ramybė dėl to, kad jūs laukite kažkokio tai atsakymo iš kažkokios tai gyvenimo srities, bet matote, kad tas atsakymas niekaip neateina, ir jums nieko nelieka kito daryti, tik taip sėdėti ir laukti atsakymų. Tai pirmoji savaitė labai rami pas jūs, gali būti, kad skirsite daugiau laiko kažkokiem tai kvėpavimam, meditacijom, jogai, tokiom kažkokiom tais ramiom veiklom. Antrąją savaitę energetika jau čia keičiasi, mes turime netgi 2 ugnies stichijos kortas ir jau antrąją savaitę ar pas jūs kažkokie tai laimėjimai, ar kažkokios kelionės, ar kažkokie tai malonus išėjimai į viešumą, į kažkokius tai pobūvius, į kažkokius tai renginius, nes jums iškrenta
Lazdų šešetas, nugalėtojo korta, žmogaus, kuris yra pastebėtas, žmogaus, kuris atliko kažkokias tai savo užduotis sėkmingai. Žmogus, paskui kurį kiti žmonės nori sekti. Tokia lyderio pozicija, taip. Prie to paties jums iškrenta taurių valetas. Taurių valetas yra kažkokių tais malonių išėjimų kažkur į viešumą laikas, malonių pokalbių, džiaugsmingų žinių gavimas, kažkokia tai žinia pas jūs gali ateiti, po kurios jūs didžiuosite savimi, kad tai vis dėlto aš išlaikiau egzaminą, tai vis dėlto aš gausiu kažkokį tai bonusą darbe, tai vis dėlto mane pakvietė į darbo pokalbį. Taip, tokios įvairiausios situacijos, po kurios žinutės jūs galite jaustis tokie nugalėtojai, lyderiai, žmonės, į kuriuos nori kiti lygiuotis, taip. Arba tiesiog jūs būsite pastebėti pagal šitą kortą ir gausite kažkokį tai, pavyzdžiui, malonų komplimentą, kadangi čia pas mus taurės, tai taurės yra vis dėlto susijusios ir su romantiniais dalykais, taip, ir su pakvietimais išgerti kavos. Arba tiesiog su kūrybiniam kažkokiom veiklom, kažkokiais hobiais, kurie jums labai patinka, taip. Kažkas širdžiai artimo, ar malonus hobiai, ar malonus pasisėdėjimai kažkur tais lauke su žmonėmis, taip, su jums artimais žmonėmis. Ir prie to paties jums dar iškrenta lazdų tūzas. Lazdų tūzas yra pirmoji liepsnelė, pirmasis susidėgymas, motyvacija. Jums atsiranda antrąją savaitę, ta motyvacija, kurios jums trūko pirmąją savaitę, taip. Tai ar žinia kažkokia jūs taip sustimuliuos, ar tas kažkoksai tai pasiekimas taip jūs sustimuliuos. Gali būti, kad kažkas, pavyzdžiui, padovanos gėlių pagal šią kortą, taip vis dėlto tai yra veiksmų korta, ne minčių korta, ne jausmų, o labiau tokių veiksmų. Pirmojo žingsnio, taip, pirmosios iniciatyvos, pirmojo užsidegimo. Bet kad ir kas vyks, tai turi būti labai širdžiai miela, kadangi jums iškrito taurių valetas ir aišku, tokia pasididžiavimo nugalėtojo korta. Taipogi valetai atsakingi už tas amžiaus grupės, kurioms reikia rūpesčio, tai yra mūsų vaikai arba mūsų pagyvenę tėvai, seneliai. Tai gali būti kažkoksai tai įvykis susijęs su jais, bet panašiau, kad čia bus tiesiog kažkokie tai jums asmeniškai malonūs įvykiai antrąją savaitę. Bet pilnai gali būti, kad tas jūsų aktyvumas, ta ugnelė, tas judėjimas ar tie laimėjimai, tas pasididžiavimas gali būti susiję, pavyzdžiui, su jūsų vaiku arba su jūsų tėvais, seneliais. Tuomet trečioji savaitė. Vėlgi jums iškrenta tas pats taurių valetas, kurį aš čia tik ką jums aptariau. Prie to paties jums dar iškrenta ir taurių trejetas. Tai taurių trejetas yra keletos draugių, keletos šeimos narių susibūrimas, kažkokio tais įvykio šventimas arba tiesiog gyvenimo šventimas, taip. Susitikimas, paplepėjimas, malonus laikas drauge, įspūdžių pasikeitimas. Tai kartu tryse su kažkuo tais galite turėti kažkokių tais malonių išėjimų į viešumą ir trečiąją savaitę. Ir prie to paties jums dar iškrenta lazdų devynetas. Lazdų devynetas jau yra tokio nuvargusio žmogaus korta. Bet jis sako, kad nepasiduokite, jūs toj galėsite pabaigti tą projektą, užbaigti tą užduotį. Aišku, yra sunku, jūs esate pervargę, bet tos žymės ant jūsų kūno, tie randai, tai yra jūsų stiprybė. Taip, per tuos randus jūs išmoko tam tikras pamokas, įgijot žinių, kompetencijų ir jums pavyks praeiti per visą tai, taip kad nepasiduokite. Tai toks jausmas, kad jūs eisite atšvęsti su ta žmonių grupe kažką būtent, ką jūs taip sunkiai bandėte pabaigti, taip ir kažką pabaigsite ir eisite švęsti. Pagal lazdų devynetą gali būti ribos, tiek asmeninės ribos, pavyzdžiui, kažkam tai brėšite asmeninės ribas, nuėjote į susitikimą su
su seniai nematytomis draugėmis, tai pasiplepėti, bet jaučiate, kad jums reikia to susitikimo metu nubrėžti kažkokias tai asmeninės ribas, kad jos nelystų į tam tikras sferas, taip. Bet taipogi tai gali būti ir fizinės ribos, fizinės sienos, tai yra pavyzdžiui kelionė į kitą šalį, taip kertant valstybės sieną, tai galbūt jūs trise su kažkuo tais turėsite kažkokią, pavyzdžiui, trumpalaikę tokią malonę kelionę, kur teks kirsti kitos valstybės sieną. Bet kokiu atveju vis tiek turėtų būti kažkas tai malonaus, greičiausiai jau tiesiog jūs būsite pervargę ir eisite švęsti, o galbūt, nuo ko jūs esate pervargę, tai pagal šitą kortą. Tai tas darbas galbūt yra grupinis su tomis 3 moterimis, kurios čia pavaizduotos. Galbūt jūs jau būsite pervargę nuo to grupinio darbo ir jums jau taip sunku, jūs galvojat, kada jau jisai baigsis, taip. Bet vis tiek taurių valetas yra kažkas malonaus, ar kažkas pagirs, ar kažkas komplimentą pasakys, ar kažkokia džiugi žinia ateis, taip. Netgi džiugi žinia gali ateiti būtent dėl dokumentų susijusių su užsieniu ir tą džiugį žinią jūs keliausite 3 su kažkuo tai, sakykime, atšvęsti, taip. Tai tokių įvairiausių situacijų gali būti, pasakiau daug pavyzdžių, svarbiausia jūs fokusuokitės į tuos raktinius žodžius, taip, sienos, jau beveik pasibaigę darbai kažkokie, pasibaigusios užduotis, sienos, fizinės sienos, savo asmeninės sienos, malonios žinios, pasisėdėjimai, kažkas, kas širdžiai miela, artima, malonu daryti ir grupinis darbas, pasisėdėjimas 3 kažkur tais, grupė žmonių, taip, į šitus raktinius žodžius atkreipkite dėmesį. Na ir paskutinioji savaitė pas jūs čia taurės, jausmų, emocijų kortos, kūrybingumo kortos. Taip, tai paskutinioji savaitė pas jūs bus susijusi su lazdų karaliumi, tai gali būti ugnies ženklo vyrukas, liūtas, šaulys, avinas. Tai kas vyks 4 savaitę, tas įvykis bus susijęs su šiuo vyruku. Tas vyrukas gali būti tiek jūsų šeimos narys, tiek kažkoksai tai netaip artimai pažįstamas žmogus, jo profesija gali būti labai judri, kad jam daug judėti reikia, arba jisai gali būti toks vadovas iš prigimties su savo išmintingomis mintimis, kurias jisai skleidžia visuomeniai ir visuomenė jo klauso ir nori sekti jo pėdomis, taip. Tai toks žmogus bus šalia jūsų 4 savaitę ir tuomet iškrito jums taurių 8 ir taurių 6. Tai taurių 8 yra arba kelionė, arba kažkokia tais išvyka, arba kažko tais palikimas, kas jums nebetarnauja. Na, jūs jaučiate, kad, pavyzdžiui, toje situacijoje ar su tuo žmogumi, jūs jau nebeaugate dvasiškai, jaučiate, kad, sakykime, jūs jau esate aukštesnėme laiptelyje ir aplinkui jūs tokia banalybė kažkokia tais, taip. Bet prie to paties jums iškrenta taurių 6, o taurių 6 yra praeities korta, grįžimo į vietas, kuriuose buvote anksčiau. Į vietas, kuriuose augote, taip. Tai gali būti, kad, pavyzdžiui, jums nusimato kelionę į jūsų gimtinę, ar pas jūsų tėtį, ar pas jūsų senelę, būtent paskutinėje savaitę į tą vietą, kuri jums asocijuojasi su jūsų jaunystė, vaikystė, praeitimi, kažkuom, kas jums primena malonius laikus buvusius anksčiau, taip. Arba čia kažkoksai tai žmogus, kuris pas jūs atkeliaus 4 savaitę ir su juo kalbėsite apie jūsų praeitį, apie vaikystę, jaunystę, taip kažkokius tai laikus prisiminsite, kurių jau seniai nebėra, taip. Na ir taipogi taurių 6 yra energijos mainų, energijos apsikeitimo korta. Tai reiškia, kad 2 žmonės, vienas ima, kitas duoda ir atvirkščiai. Negali būti, kad vienas tik tai ima, o kitas tik tai duoda. Jie turi viens kitam duoti kažką atgal, taip, kaip visada sakau. Neturite pinigų, reiškia, duodate savo laiko, kažkokių tais gilių pokalbių,
išklausote tą žmogų, pagelbėjate galbūt kasdieniuose darbuose, turite pinigų, nebūkite skūpus ir kažką tais padovanokite tam žmogui, atsidėkokite. Na, žodžiu, turi būti kažkokie energetiniai mainai ir greičiausiai tie mainai bus susijęs su šitu vyruku. Galbūt jūs kartu su šituo vyruku keliausite į kažkokią tais kelionę, taip? Galbūt jūs esate toli viens nuo kito, bet jūs išsiųsite viens kitam dovanų, ar kažkokį tai malonų laiškelį viens kitam, taip. Nu, kažkokie tais energetiniai mainai, tai gali būti tiek dovanos, tiek finansai, tiek kartu praleistas laikas. Tai greičiausiai čia bus tiesiog kažkokia tais ar tai trumpalaikė kelionė, ar tai išvykimas pamatyti to žmogaus, ar tas žmogus atkeliauja pas jūs, taip. Gali būti ir palikimas kažkokio tai žmogaus, bet po to jums iškrito taurių šešetas, kas yra poros korta, dviejų žmonių apsikeitimo korta, taip. Na, tai abejoju, kad bus, kad jūs tą žmogų paliekate, nes vis dėlto turi čia įvykti kažkokie tais poros energetiniai mainai. Na ir mėnesio patarimas. Jums iškrito kardų valetas. Kardų valetas vėlgi susijęs su komunikacija, nesvarbu rašytinė, sakytinė. Viskas, kas susiję su studijom, su teorijos skaitimu, su knygomis, su rašymu, su kalbėjimu, su skambučiais, su SMS žinutėmis, su laiškais. Žodžiu, viskas, kas yra komunikacija, taip vienu bendru žodžiu pasakant, taip. Ir taipogi analitinis mąstymas, logika, racionalumas. Tai vat gruodžio mėnesį jums labai svarbi yra komunikacija, nepamirškite komunikuoti, nepamirškite aiškiai išsakyti savo minčių, apskritai nenurykite, nepaslėpkite tų savo emocijų, sakykite žmonėms taip, bendraukite, nesislėpkite, eikite į viešumą, turėsite tikrai labai daug to malonaus laiko. Nepabijokite kitiems parašyti kažkokią tais malonę žinutę, pasveikinti su kalėdomis žmonės, su kuriais jau seniai, taip artimai gal nebendraujate, bet vis juos prisimenate. Tai žodžiu, komunikacija yra numeris 1 jums gruodžio mėnesį. Ir jeigu tik yra galimybė kažko tais pasimokyti naujo, kažką tais sužinoti, tai būtinai domėkitės, analizuokite, skaitykite, klausykite. Ir mokykitės, ir skaitykite, tai pas jūs labai ramus mėnuo. Jeigu mėgstate skaityti, skaitykite. Jeigu trūksta kažkokioje tai darbo sferoje žinių, gilinkite tas žinias. Jeigu jaučiate, kad su kažkuo tais komunikacija tokia nelabai gera, susitikite, išsakykite savo poziciją aiškiai. Pabandykite išsiaiškinti, taip. Tai gruodžio mėnesį komunikacija ir bendravimas jums bus numeris 1 dalykas. Tai dar kartą noriu pasveikinti su artėjančiomis gražiausiomis metų šventėmis ir palinkėti didžiausios sėkmės, o mes susitiksime jūsų kitose prognozėse. Ate, ate.